Sveika gyva, mylimoji. Kaip dabar tave vadinsiu? Mylimoji. Ką jauti, kai girdi, kai tave kažkas vadina mylimąja? Mudvi susitarsim viso kurso metu jaustis taip ir lavinti meilės būseną. Kodėl šiandieną su tavim šnekuosi? Visą mėnesį noriu tave pakviesti į seminarus. Juos darysim kartą per savaitę. Jie vyks čia, Meilės magijos grupėje. Jau tikriausiai esi perskaičius keletą postų. Jau tikriausiai supratai, kad tema yra meilė. Kodėl tai yra meilės magija? Dabar paskaitysiu keletą frazių ir pabandyk pajausti, ką jauti. Pasiimk užrašus ir pasižymėk savo reakciją. Ir jeigu kurioje nors vietoje šito teksto tu pajusi, na, šiek tiek, kad suvirpėjo tavo širdis, arba kad tavo kūnas atsiliepė, reiškia, šitas kursas yra tau. Ką jauti, kai tau dovanoja dovanas, kai tau sako komplimentus, kad tu esi graži? Ką jauti, kai žmonės sako, aš tave myliu? Arba ką jauti, kai pati sakai, tu esi gera, aš tave myliu? Ar esi bandžius stovėti prie veidrodžio ir sakyti, tu esi graži? Ką jauti? Ar bijai jaustis viena? Ar esi buvusi viena ir jautusi paniką? Ar esi pradėjus žaisti žaidimus arba skambinti skubiai draugiai, mamai, vaikams, kai esi viena? Ar jauti tuštumą? Tuštumą širdy. Ar jauti, kad neįmanoma užpildyti šitos tuštumos? Galbūt tau jau yra pavykę sukurti santykius. Ką manai apie savo santykius? Ką tu jauti juose? Ar jauti, kad esi laiminga santykiuose? O galbūt jautiesi reikalinga santykiuose? Arba galbūt jauti, kad tau reikalingas žmogus santykiuose? Galbūt yra tekę jausti nusivylimą santykiuose? Arba jauti, kad esi išnaudojama santykiuose? Galbūt esi jautusi pavydą ir nuoskaudą, o galbūt kartais netgi nusprendi atsisakyti meilės. Ką jauti, kai kalbu šitą tekstą? Pasižymėk savo užrašuose reakciją. Ką pajutai? Šiandieną pradedu ciklą seminarų Meilės magija. Visą mėnesį mes bendrausim va taip, susitikimuose, tu matysi video ir jausk ir rašykis savo reakciją. Kodėl šitą kursą pavadinau Meilės magija? Na, tikriausiai dėl to, kad pati esu pajutusi, ką reiškia, kai nuolat bandau ieškoti meilės įrodymų iš išorės ir darau viską, kad gaučiau meilės. Ir tik tai praėjus metų metams pradedu jausti meilę pati.
Mano vardas Rasa de Silva. Aš esu moteris, mylimoji, keturių vaikų mama. Gyvenu dabar Brazilijoje. Esu išleidus vieną knygą, kaip išgyventi amžių sandūroje. Ir šiandieną galiu pasakyti, kad padariau vieną klaidą, pavadindama savo knygą kaip išgyventi. Noriu, kad tu atkreiptum dėmesį, kokia tavo reakcija į žodį išgyventi. Ką tu jauti, kai reikia išgyventi? Ir nuo šiandien aš noriu tave pakviesti gyventi. Kaip mes tai darom? Mes kuriam santykius. Mes kuriam santykį su savimi, tada su aplinka. Ir tik paskui su žmonėm, o galiausiai su partneriais. Ir jeigu mums viskas pavyksta, galų gale mes pradedam kurti santykį su aukščiausiaja jėga. Bet apie viską iš pradžių. Meilės magijos kurse mes naudosime metaforas ir rašysime pasaką. Meilės magijos pasaka. Kodėl pasirinkau šitą būdą? Dėl to, kad pastebėjau, jog simboliai ir metaforos labai giliai atveda mus į pasąmonę. Per simbolius ir metaforas pasąmonė siunčia pranešimus ir tai yra lengviausias būdas keisti save, keisti savo aplinką, keisti ir gerinti savo santykius. Na, šiandieną aš jūs pakviesiu į keletą pratimų. Būkit pasiruošę užsirašyti savo jausmus, savo reakcijas. Viso kurso metu mes vesim užrašus. Šitie užrašai gali tapti jūsų asmeninė Biblija. Ką mes darysim meilės programoje? Dalį pratimų atliksime šiandieną, kitus kitą savaitę. Mes išmoksime pasigaminti meilę pačias, tiek, kiek mums reikia. Mes susirinksime meilės resursus metaforinėje kelionėje, mes jie irgi patirsime. Tu suprasi, ką privalai keisti, kad būtum laiminga. Juk kiekvienas žmogus žemėje gimė tam, kad būtų laimingas. Na, o jeigu iki šiol dar taip nėra, tai mes padirbėsime su tuo. Ir šios programos metu tu sužinosi žingsnius, ką reikia padaryti, kad tavo meilės pasaka tęstųsi ilgai ir laimingai. Šiandieną aš tau pasiūlysiu vieną testą apie santykį. Tu žiūrėsi į paveikslėlį ir išsirinksi savo santykių tipą. Paveikslėlyje yra nupiešta keletą pasakų herojų. Kodėl aš renkuosi pasakos herojus? Na, todėl, kad pasakose yra užkoduota archetipiniai santykiai. Archetipiniai personažai, kurie mums vienaip ar kitaip yra artimi. Ar pastebėjai, kad vaikystės pasakose tu išsirinkdavai, kurie tavo personažai yra mylimi, o kurių tu nemėgsti? Va, šitaip tavo pasąmonė bendrauja su tavimi, atkreipdama dėmesį į vienas ar kitas detales. Stebėk paveikslą. Pajausk, ką sako tavo kūnas, ir pasirink, kuris iš šitų santykių tipų yra tavo.
Atpažink save arba savo partnerį santykiuose. Galbūt tu esi gražuolė, o galbūt tavo partneris elgiasi kaip pabaisa. Galbūt tu jautiesi kaip snieguolė, arba esi viena iš septynių nykštukų, kurie rūpinasi savo mylimąja. Galbūt tu esi karalienė, o gal blogoji ragana. Galbūt raudonkepuraitė, o tavo partneris galbūt elgiasi kaip vilkas. Kartais mes galim jaustis kaip undinėlį, kuri neturi balso. Arba princas, kuris pabunda po undinėlės dainos. Galbūt šitame paveiksle tu nepamatysi savo santykių. Jeigu taip yra, pasižymėk, o kokia pasaka labiausiai panaši į tavo santykius. Pajaus, kurie santykiai yra tavo. Kokia būtų tavo santykių pasaka. Ir dar pažymėk, kaip tu jautiesi šituose santykiuose. Pažymėk skaičiumi nuo 1 iki 10. Jeigu 10, žinoma, tu jautiesi tobulai. O jeigu 1, tu norėtum pakeisti šituos santykius. Būtinai užsirašyk. Savo užrašuose rašyk, ką jauti. Ką jauti? Tavo jausmai yra svarbiausia. Tu negali suklysti savo jausmuose. Visada pasitikėk savo jausmais. Ypač savo kūno reakcija. Pasižymėk savo kūną. Ar tu jauti šaltį ar sąstingį? Kai tu galvoji apie santykius, ką tu jauti? O galiausiai pajusk arba užsirašyk, ko tu iš tikrųjų nori santykiuose. Kas tau yra gerai santykiuose, o kas tau yra negerai santykiuose? Apie ką tavo santykiai? Ko tu iš jų nori? Ar tu nori dėmesio? Ar tu nori rūpesčio? Ar tu nori būti apkabinta? Ar tu nori, kad tave globotų? O galbūt tu nori būti reikalinga? Juk kai tu jautiesi reikalinga, tu jautiesi svarbi, tu jautiesi pripažinta. Galbūt tu santykiuose nori pripažinimo. Ko tu iš tikrųjų nori santykiuose? Prisimink, tu nesi viena. Mes esam kartu. Tu esi mylimoji, tu esi gera, tu esi graži. Savo užrašus saugok, pasižymėk klausimus, kurie tau kilo iš šios dienos susitikimo. Gali parašyti man asmeninį žinutę. Gali pažymėti komentaruose savo reakcijas, savo išvadas. Mes susitiksime po savaitės. Tęsime santykių temą. Na, ir jeigu šio mėnesio eigoje tau kils daugiau klausimų, pasiruošk ilgesnei kelionei. Po mėnesio aš tave pakviesiu į meilės gydymo programą. Meilės gydymo programa yra skirta tam, kad tu užrašytum savo meilės pasaką. Išsipildančią savo meilės pasaką. Iki tol mes turėsime keletą praktikų, kurios tave paruoš tai programai. O meilės terapijos programoje mes turėsime praktikų apie tavo tėvus, apie tave pačią, apie esminius tavo poreikius, apie tavo savivertę. Ir mes ją gydysime tol, kol išmoksime kurti harmoningus santykius. Visus klausimus atsakysiu
siūsk, rašyk, būsiu labai laiminga, jeigu sulauksiu tavo atsako. Su tavim buvau aš, Rasa Desilva. Susitiksime jau labai labai greitai. Iki pasimatymo.